pasninkai išrado, bet tikrai, kad ne iš praeities, tiek dukiems atsirado. Šamanas mano senas draugas prie valgymo. Sakė, reikės keliaut laiku, tik kreipkis į mane be parkių. Parkių pas mane nėra ir nebuvo. Galbūt viena, kad baisi mėgstu gerą repą iš grotuvo. Iš gerio, davai, davai. Aš netreštokinu visiškai. Mambo mentality, va. Laukia labai smagus savaitgalis. Mašytas, tai turės, kad papasakot mašytas, tai man iškart. Jis neturi nieko, jis pasakyti. Ką man reikia? Kas čia yra, ką čia norės, kad pasakyčiau? Kaip pakrausiu Osvaldui, ar ką čia norės? Nufilmuok šitą vyruką ir nufilmuok iškart po finišo. Pažiūrėsim, kaip skirsis jo pasitikėjimo lygis. Before and after. Pasitikėjimo lygis. Tai žino, kad čia žodžiu vienu. Nu tikrai ne tu. Tu žinai, kad aš už tave pastačiau. Malodės. Daug pinigų. Tikiuosi gerą rezultatą. Bus. Ką prognozuojate iš šitas varžybas? Tai norėčiau susigražinti titulą, susigražinti pergalės į Vilnių. Lietuvos uždarų patalpų čempionatų rekordas. Rytoj. Va, Arnas Gabrėnas. Kas toks? Arnas Gabrėnas. Kas jis toks? Nežinau. Pirmą kartą girdžiu tokį. Lietuvos čempionato komentatorius. Gal turite kažką papasakoti, Sveiki atvykę į Latvijos lengvos atletikos čempionatą. Šiandien turėsime Ilja Petrušenko 400 metrų starto protokoluose. Kaip vertinė savo varžovą ir didžiausią savo konkurentą, tai Trump. Rimtas bižas, tas jisai rimtas, jisai reikės dirbti. Kaip vertinate šitą pirmąją jų pasirodymą? 400 metrų. Kaip sakė, galima vertinti pirmą bėgimą. Neigiamai, nu ten 5. Šitą 400 metrų aš nepavadinčiau čia bėgimu. Čia, va šitas va žmogus čia naisė, tai pradės greičiau 800 metrų bėgti. Bus va, mama mentality. Rokai, manai tavo brolis paims trečią vietą? Nu blem, aš manau, kad taip. Aš manau, kad rezultatas bus 51-60. Aina. Vasar laikas. Ant galo visai mirė. Pradėjo labai gerai, bet... Nu tai laktatas sūžo, nėra... Laktatas pasiekė 2.5. Iš termės trūksta. 2.5 pasiekė laktatas. Kaip antras vietas visi čempionas? Na, realiai padarėjau viską, ką turėjau. Iš tiesų, Benas su Vietai ten kitam lygiai yra, tai žiūrėjau, iš nulį sveikinimą jiem. O aš ką galėjau, tą padariau. Iš tiesų, nėra tas rezultatas kažkoks geras, bėgęs esu ir geriau. Bet ramės sąžinį važiuosiu namo, nes padariau viską, ką galėjau, palikau viską. Ir grįžti ten supresnis. Antras situacija, tai nėra ko čia lydėti. Yra gerai. Čia jau neblogas laikas. Man atrodo, Europos čempionato normatyvas 7.5, tai gali būti, kad ir įsivykdė. Man atrodo, visai neblogai sekėsi. Tai dar noriu atsiprašyti visų iš karto, jeigu mus išnekėjau. Labai gerą proliotą padariau su 400 metrų bėgimu. Nespėjau, kad Ilja Petrušenko laimės, bet laimėjo Mickus. Tai atsiprašau Mickaus. Bet šiaip jo, visai neblogai. Ateity, kai baigsiu bėgimo karjerą, eisiu komentuoti varžybų. Nu ką, sveiki. Antroji diena, šiandien jau reikia parodyti ir savo veidą, nes šiandien 800 metrų varžybos pagaliau. Kokie tikslai? Tikslai arba padaryti KSM-ą, tik kandidatai sporto meistrus, tai yra minutė 56, arba tiesiog per 2 minutės subėg, nes neturiu ką prarasti, tai bėgsiu vabank, bandysiu kabintis prie lyderių, nežinau kaip bus. Tai va tiek. Šiandienos tikslai yra atrasti maniežą, einam pėsčiom. Neįsivaizduojam, kur esam pirmas kartas Klaipėdoj, bandysim nepasiklysti ir tada jau, jeigu pakliusim manežą, tai jau laimėsim. O, atsipašau, tada jau laimėsim. Tai čia visai įdomu. Žiauriai įdomu dalyką per teliką rodo. Gal turit kažką pasakyti varžovam?
kažką rimčiau. Mes netraštokinsim, mes atėjom su taika, su meile, ne kaip lapštrypiai. Jo. Ne, atėjom bėgimas gerai prasidėkti, gal parodyti gerą laiką. Negaliu pasakyti, tiesiog išeisim, startuosim ir parodysim, ką prisitreniravome, panašiai. Šiaip tai jau pusė trijų, tai šiaip tai aš manau, kad Rokas net nepasirodys. 50-50, taip, ten prasme, gal užgėrė ten su Eduardu, ten, aš nežinau, tavo mintys kokios. Jaunas dar vyrukas yra, Lietuvos čempionatas, tikrai nemažai atsakomybės, tai visai tikiu, kad nesulauksim šiandien. Startas realiai už 3 valandų, jau kaip ir turėtų būti manėžė, visa Vilniaus komanda čia nais, o jo nėra. Tai du variantai, arba tualete apsikabinęs klozetą dabar, arba jau pakeliu į Elektrėnus. Was good, what's up? Kaip jaučiamės? Normaliai. Tikrai pasiruošę kovot. Bėgs tokiu trajaką, bėgs tokiu tempu, kokios valandas bėgs. Taip. Matome, bėgs Lietuvos rekordininkas ir šiaip realiai geriausias Lietuvos bėgikas. Tai pažiūrėsim, kaip jam 3 km gausis. Kaip manote, Pacauskas laimės bėgimą ar ne? Kaip manote? Pacauskas nelaimės bėgimą ir bus diskvalifikuotas varžybų teisėjų dėl to, kad bėgas su nelegalia avalyne. Kiek dalyvių Simas Bertašius aplenks ratu? Nem. Tiesiog, krosiu. Penktas dabar. Šeštas. Simas net į trečią taką turi išbėgti, apsirengti žmonės. Aštuntas jau eina. Nežiūrim, ar kas dėl... Tai sveiki visi, aš jau kaip ir post factum norėčiau pakomentuoti šiek tiek šias varžybas, kurios įvyko Lietuvos čempionate. Tai aš stoviu prieš paskutinis tarp 2 mėlynų Kosmo klubo bėgikų. Iš tikrųjų 800 metrų yra labai taktinė rungtis ir realiai nuo pirmų metrų jau gali nuspręsti, kas laimės ar kas pralaimės. Na, aš bandžiau iš tikro pačioje pradžioje užsiimti poziciją labai smarkiai, bet man tas nepavyko ir aš buvau realiai, nepilnai nustumtas į galą, bet toks per vidurį. Bet iš tikro, jeigu atvirai kalbant, tai aš turbūt pralaimėjau šias varžybas per pirmą ratą, kadangi mano planas, turėjau tik A planą, tai kaip matome, aš bandau veržtis į priekį ir būti tarp lyderių. Kadangi mes eidami iš šias varžybas visi žinojom, kad Eduardas ir Benediktas, tai šie du bėgikai, kurie bėga priekį, laimės pirmą ir antrą vietą, o Arnas bėga priekį, kadangi jis yra zuikis. Tai mes realiai kovojom dėl trečios vietos. Ir tos pradinis visas chaosas, nežinau, turbūt galvojai kažką visiems sumaišė. Mes realiai, va, aš aplenkiau Gytis dabar mane aplenkė, ten kiti vienas kitą lenkė, tenai net nežino, kaip bėgti. Nei vienas realiai po varžybų aš paklausiau kiekvieno bėgiko, kaip jie jautėsi, tai realiai nei vienas mane pasakė, kad čia buvo kažkas labai wow, čia, ta prasme, visiems buvo kažkoks chaosas, betvarkė. Bet realiai nenustabu, nes čia yra žiemos varžybos, visi pradedam iš pirmo to starto ir visi vienoj krūvoj, tai turbūt dėl to. Na ir paskutinis ratas. Iš tikrųjų, aš jau paskutiniam rate jau nelabai turėjau ten jėgų, bet jaučiau, kad Rokas arba Justinas prie manęs jau ten kvepuoja. Rokas bando jau mane lenkti posūkyje. Iš tikrųjų, aš jaučiau, kaip jis man į petį atsitrenkė ir bandė užblokuoti. Na ir paskutiniai metrai, iš tikrųjų, įspūdingas finišas. Man jėgų nepritrūko būti tarp trečios vietos, bet kitiem pavyko. Tai ten buvo tikrai įspūdinga, nes ten net šoko į priekį žmonės. Gaila šiek tiek savo seno komandos draugo Gyčio Grigalaičio, jeigu žiūri, tai atsigriepsi vis tiek vasarą, manau, viskas ten gerai. Nėra dėl ko liūdėt. Na ir tiek, manau, visai linksmas savaitgalis buvo ir geros varžybos, daug, galiu tik tiek pasakyti, kad turėjau žiemos sezoną kaip į treniruotę, tai yra aš sužinojau, ko man reikia ir kaip man reikia treniruotis ir kokias klaidas aš dariau vasaros sezonui, tai dabar tiesiog dirbsiu toliau ir reikia ruoštis vasaros sezonui, nežinau, visiškai kitokios varžybos vasarą būna, tai
tai žiūrėsim, kaip bus. Tai tiek, ačiū, kas klausė. Prečio! O laikas toks. Rokai! Mamba mentality, davai parodyk, mamba mentality! Pirstai, mamba! Pasakyti, kad čia buvo geriausias finišas mano gyvenime. Manau, nusipelniau tuos trečias vietos. Buvo apie porą metrų gerų, 5 gal kiek gal ne. Va. Šeimos sezoną daug Europai. Laukia vasarą, to be continued, kaip sakoma. Vienas čia dabar miršta, komentaras byti dabar. Finišas, smagus buvo, ne? Taip. Nusivylęs esu. Kodėl nusivylęs, Asta? Esu nusivylęs karočiai. Nu, ar pasigausiu? Žinau, kaip ir pirmas kraujas buvo. Pirmas kraujas? Nu, nieko, visko būna. Šiaip ir ambicingai turbūt. Bėgau dėl to, kad labai įsiveržė į priekį kiti. Ir aš norėjau į priekį irgi veržtis, tai užvariau ir visko net laikiau. Tai nežinau, labai sunku apskaičiuoti viską, bet viskas gerai. Nu, koks laikas? Nežinau, bet trečiai vieta svarbiausia. Bet finišavai tai įspūdingai, visiškai, stokonės. Sveikinam trenerį. Dabar lauksim rezultatų vasarą. Manau, kad dvigubai geriau pasirodys KSM'as tikrai. Kaip treneris Love Stream Running jaučiasi po... Puikiai! Labai džiugiai ir jo, reprezentuoja. Nesušūdino, man atrodo, mūsų... Pirmas čempionatas už Love Stream Running, ką galiu pasakyti, grįžta mūsų metalų dar, tai nu bronzą, nu cipo. Ir man atrodo šiek tiek gal per mandagiai, kad auksą palikom Klaipėdui. O jeigu rimtai, tai dabar čia į ateitį, karočiai, žiūriu, Rokai, karočiai, tau viskas, visio. Ne, o šiaip, jeigu rimtai, tai Rokai, tu maladėtas, ta prasme, tokio jauno perspektyvaus žmogaus dar nesu matęs. Ta prasme, pelnyta pergalė.